Taip, visi, esu ir tesinių skaitę iš Kauno ir šiuo metu bitę mokusi skaitmeninį dizainą. Tai trumpai apie mane. Visuomet traukė dizainas bei kūrybinė veikla, tad nusprendžiau siekti savo svajonės ir taip atsidūriau bitę. Tai šiandieną jums norėčiau pristatyti savo kurtą web dizainą egzistuojančiam medaus verslui. Tai pasirinkau gyvo medaus svetainę, kadangi joje radau ne pačių geriausių dizaino sprendimų, taip pat vartotojo kelias nebuvo toks paprastas bei lengvas. Tad nusprendžiau patobulinti šią svetainę, atradus visus tuos minusus. Tai savo tinklapyje naudojau spalvas gamtiškas, natūrales, kurios būtų susijęs su ekologija, tvarumu. Tai šiek tiek pavažiavus į apačią, galite pastebėti 5 medaus rūšių korteles, taip pat jas galite rasti ir meniu juostoje, štai šioje vietoje. Tai norėjau akcentuoti medaus rūšių kategorijas pagrindinėme puslapyje, būtent todėl, kad jeigu ateitų naujas vartotojas, jisai iš karto galėtų pamatyti pačią pagrindinę gyvo medaus produkciją ir iš karto su ja susipažinti. Tai pavažiavus šiek tiek dar į apačią, galite išvysti šio mėnesio akcijas. Už jas ančių kortelių taip pat galite pastebėti dešinėje pusėje atsirandančias ikonėlės, kurios reiškia greitai prekės peržiūrą, prekę galite pridėti prie mėgstamiausių arba tiesiog iš karto ją į krepšelį. Tai šiandieną pažiūrėkime greitai prekės peržiūrą. Paspaudus ant ikonėlės galima pamatyti pačią svarbiausią prekės informaciją. Tai galima užeiti ant nuotraukos ir ant jos atsiranda rodiklė, kur galime peržiūrėti prekės galeriją. Taip pat tą patį galime atlikti ir kairėje pusėje paspaudus ant nuotraukų. Taipogi galima padidinti prekės kiekį arba jį sumažinti. Jeigu norite peržiūrėti detalę prekės informaciją, galite paspausti ant šio mygtuką peržiūrėti produktą, kur busit nukreipti į pagrindinį prekės puslapį. Tai pridėkime prekę į krepšelį. Į ją pridėjus atsiranda štai toksai pop-upas, kur rašo, kad jūsų prekė buvo pridėta į krepšelį. Tai galite peržiūrėti krepšelį arba tęsti toliau apsipirkimą. Tai pasirinkime peržiūrėti krepšelį. Ir atsirandame pirkėjo duomenų puslapyje. Tai galite prisijungti arba sukurti savo paskyrą, kad visas apsipirkimas būtų greitesnis bei paprastesnis, tačiau galite taip pat tęsti ir svečių teisėmis, jeigu to nenorite daryti, tai šiandien tęskime svečių teisėmis. Tai iš pat pradžių turite pasirinkti, koks esate pirkėjas, fizinis ar juridinis asmuo. Apačioje turite supildyti visą reikiamą informaciją. Šiek tiek dar į apačią pavažiavus turite pasirinkti pristatymo būdą, mokėjimo būdus. Taip pat turite sutikti su prekių pirkimo ir pardavimo taisyklėmis. Galite prenumeruoti naujienlaiškį gyvo medaus, jeigu to norite. Ir atlikus tinkamai visus šiuos veiksmus, galite spaustus sakyti bei apmokėti, kur būsite nukreipti į tolimesnius puslapio veiksmus. Tai jeigu norite grįžti į gyvo medaus pagrindinį puslapį, tai galite visuomet padaryti paspaudę tiesiog ant logo tipo ir tęsti toliau savo vartotojo kelią. Tai šiandien iš manęs tiek. Galite peržiūrėti mano Behance paskyrą, kurioje rasite daugiau informacijos apie patį projektą bei web dizainą. Tai ačiū už dėmesį.